Sveiki visi, taigi ką daryti, kai nori susukti varžtą ir tau atsibodo skolintis iš kaimynų, iš kolegų, iš draugų ir ką padarai, nueini ir nusiperki pigiausią suktuvą ar grąžtą, čia yra suktuvas brūkšnys grąžtas, tokios nežinomos kinietiškos firmos Kinpo, kurią galima įsigyti senukose ir tiesiog bandai grėžtis pats, nereikia skolintis, kiekvieną kartą ir paprastiems darbams užtenka. Nu, grėžt čia į betoną nelabai, bet varžtus užtat sukinėti galima, jau kažką prisukti arba atsukti. Taip, kažkas barška, jaučiu kažkas iškrito, aš išpakuoju ir mes pasižiūrėsim, kas yra viduje, kol dar neišsibarstė. Tai va, mato, štai toks lagaminėlis visai nieko. Svarbiausia dabar taip atidaryti. Aha. Štai šitaip. Dedam štai šitaip. Tai charakteristikos čia nematau kol kas. Nu va, yra tik tai gamintojas kažkoks. Kinpo Trading Company Limited ar kažkaip. At Kinia. Qingbei Ningbo. O čia va, importuoti yra senukai. Tai darom šitą plasmasinį lagaminėlį. A. Toks dviejų dalių. Jo, kaip jisai A, viena dalis. O, kaip fainai. Kaip faina. O kaip staro antra dalis, tai neaišku. A, dar gale yra mygtukai pasirodo. Būčiau nulaužęs. O, super, viskas laikosi. Ir vis tiek netaip atidariau. Pasirodo, reikia atidaryti štai taip. Taip, aš jums parodau čia antrą dalį. Instrukcija lietuviškai, žiūrėkite. Akumuliatorinis grįžtuvas. Grįžtuvas labai smirdi, tiesą pasakius viduj. Naudojamos instrukcija, net dvi instrukcijos. Matote, čia yra net su 90. Šitas kuo ypatingas, kad jisai yra su, kaip reklamuojama, net su 91 priedu. Taip, akumuliatorius įkrovimas, čia kyla dulkės, atitikties deklaracija. Charging the battery. Aha. Žodžiu, čia nieko neparašyta, nei apie priedus. Ką tie priedai, žodžiu, šlifuoti kažką. Įdėtos dvi tokios pačios instrukcijos. Gerai. Bet žiūrėkit, kaip fainai, kaip čia visko yra. Taip, gal pradėsiu aš nuo tos pusės. Na čia. Štai, visi atsuktuvai, suktuvai. Grąžtai. Aha, grąžtai kažkokie čia. Nežinau, kam grįžti. Dar reikia išsiaiškinti, reikia Wikipedijai kokio. Ne Wikipedijai, o googlinti reikia. Žiūrėkite, čia koks įdomus. Čia turbūt medija grįžti didesnę skylę. A, va. Nežinau, ar matote taip. Va, štai koks įdomus 12. Turbūt milimetrų, o čia 20. Na va. Ko gero grįžti didesnė skylė. Taip, yra kroviklis. Modelis XRDC kažkoks tai 520 W. Output 24 V, 400 mAh. Šitas... Nu, paskui pažiūrėsim. Taip, kas čia? A, kroviklio dalis. Čia yra kroviklis. Įstatot 18 V, 3-5 V reikia krauti. Ir turbūt čia bus minusas, kad nebus antro akumo. Na, ką padarysi? Nebus, tai nebus. Jo, lyg tai nematau. Ar matau čia nais?
Taip, šitas kažkur tai mėtos iškrytęs. A, taip pat dar čia kažkas išsimėtė, matau. Ne viskas vietoj. Taip, čia šitie dalykai. Ir čia turbūt turėtų būti, žodžiu, va, visokie šlifuokliai, matote, kažką šlifuoti kreivas, va, koksai. Šitas irgi kažkoks, tai ne, net nežinau. Pakankamai sunkus ir žiūrėkit, 18 voltų. Lietuviškai užrašyta, matote, modelis, o, modelis Kimpau Ankuledlem, KP11180. Čia vat gaila nesireguliuoja greitis. Čia vat kažkas jau rankenėlė jau tokia barška. Čia į kairę į dešinę. Nu, pagal laikrodžio, prieš laikrodžio rodiklę. Taip, stambiausias graštas čia. Matot, visi atsuktuvai, graštai. Vienoje vieni graštai, kitoje kiti. Taip, čia šitas iškryto iš kažkur. Na, gal čia turėjo būti. Gal čia, gal ten. Tai mato, čia irgi kažkokie šlifuokliai. Kažką pašlifuoti. Na, jūs čia suprantat, aš jums tik rodau. Štai graštai įvairūs. Parodysiu. Matot, su kokiu galu. Žodžiu, reikės googlinti, kur čia ką. Man reikia paprasčiausio grašto į metalą. Bent jau dabar. Nu, matot, yra toksai, kaip čia pavadinti, patronas. Nežinau, kaip jis čia užsispaudžia. Jo, aš taip ir užsispaudžia. Taip, atspausim. Ir reikėtų pamėginti iš tikrųjų kas mėtosi. Taip, aš žiūrėkit, dar čia yra kažkokie pritvirtinti prie pagrindo suktuvai. Ai, čia turbūt dažniausia naudojami. Taip, greit, čia turbūt yra galingumas, kai išsukinėjat varžtus, kad po tam tikro laiko sustot. Ir 8 plus grėžimas. Taip, čia yra grėžimas. Nu, vat, kažkaip tai taip. Taip, dabar tik A. Na va, jisai veikia. Nepatikės, bet veikia. Kaip čia jums parodė, taip padagiau. Tik tai jo apsukų skaičius nėra didelis, žiūrėkite, maksimum 550. Nu, bet prisukti tai užtektų. Ranka išlaikyti neišeina. Nelabai. Taip, 18 voltų vis dėlto geriau negu 12, kaip kad būna. Taip, mat yra apsauga nuo įjungimo, vat tiesiog nustatot per vidurį. Štai čia vienas į dešinę tai sukasi prieš laikrodžio rodiklę, o į kairę sukasi pagal laikrodžio rodiklę. Toks tylus dalykas, sakyčiau, ne, negarsiai veikia. Taip, dabar nežinau, kaip čia atsidaro. Va, ai, akumas čia. Kaip išsima? Paprastai.
Na ką padarys, vienas akumas, jo, iš tikrųjų komplektai vienas akumas, nes daugiau čia jam kaip ir nėra vietos. Įdėtas vienas akumas, nu ką padarysi. Na va, tai taip, žodžiu, minusas, kad greitis vienas. Pliusas, kad daug visokių priedų. Na, jūs galite nusipirti dar yra pigesnių skill, man atrodo. Ir tiesiog gręžti, bet man reikia tik tai vat, varžteliams įgręžti. Nu, tai čia nieko baisaus. 18 voltų tai nėra blogai, 12 truputį blogiau. Ai, tai, baterijos, nikelio kadmio. Štai yra nikelio kadmio. Geriau, mačiau, yra su ličio jonais. Tai galbūt ir geresnis yra. Na ką, maždaug čia viskas aišku. Tai va taip, man nežinau, pirkit, nepirkit. Kainavo tik 30 eurų su visais šitais priedais. Be priedo kažkur 25. Tai va. Na ką, geros dienos ir iki visiems.